Papasakokit apie tą projektą, kas čia yra? Mhm. Tai, tarptautinis projektas. Jisai vadinasi Facebook, jisai finansuotas iš Erasmus Plus projekto pinigų. Esmė yra, jog mes stengiamės paimti, kaip sakant, ir išgryninti tą socialinio bendravimo problemą šių dieninę. Tai yra tą patį žmonių priklausomumą, priklausomybę nuo įvairiausių socialinių tinklų, Facebook'as, pavyzdžiui, kaip populiariausias pavyzdys. Bandome tai išgryninti, patys iškelime problemas, ieškame joms sprendimą. Dabar apie tas 5 dienas su svečiais ir kas jie tokie. Taip, tai turėjome svečių iš Rumunijos, Italijos, Turkijos ir Latvijos ir taip pat mes. Ir turėjome daug įvairių veiklų, turėjome workshopų, nacionalinių vakarų, kurių metu kitų šalių atstovai pristatė savo kultūrą. Taip pat ir mes pristatėme savo grupę ir turėjome tikrai gerą laiką, paruošėme šiandien, kurią matėte programą ir tiesiog buvo smagu, manau. Girdėjau, liko dar 3 dienos. Kas ten numatyta? Dabar, kadangi mes padarėm prisistatymą Raseinėse, mūsų laukia labai panašus prisistatymas Trakuose, nes mūsų visas projektas vyko Trakų teritorijoje. Be to, mūsų laukia dabar labiau pažintinės kelionės, planuojame nukeliauti į Vilnių, aprodyti jam Vilniaus pagrindinės vietas bei Trakus. Ar iš projekto gavo tai, ko tikėjotės? Aš turbūt gavau daugiau negu tikėjaus, nes man jau dabar yra sunku suvokti tai, kad viskas baigsis. Ir viskas įvyko taip, kaip, ne taip, kaip aš planavau, bet kaip aš tikėjausi. Ir viskas įvyko netgi kur kas geriau. Aš tikrai labai šilti žmonės. Labai, labai šilta ir draugiška atmosfera. Todėl gal ir jaučiuosi iš tikrųjų taip gerai. Ir manau, kad viskas yra kur kas geriau, negu buvo tikėtasi, negu buvo planuota. Ir supratau, kad mes esam tikra komanda, nes viskas vyksta taip, kaip viskas vyksta ekspromptu ir viskas vyksta idealiai. Taip pat. Ar per tas 5 dienas pamiegojot jaunimas? Taip, žinoma, kažkiek miegojame, tačiau... Kas miegojo, kas ne. Tačiau vis tiek projektas yra tam, kad bendrautumėm, kad būtumėm kartu ir tas laikas yra labai svarbus, nes turime labai nedaug dienų ir norisi kuo daugiau praleisti kartu, padaryti, kuo daugiau pabendrauti ir stengiamės kuo labiau tai išnaudoti. Pamiegosim, kai grįšim į namus. Šiaip pat aš dar galiu šiek tiek jau pridurti, kad tarkim, vat, klipas, kurį tenais pradžioje matėt iš tų visų 5 dienų, na, iš 4 dienų, kurias mes turėjom, tai vat jis buvo ir darytas būtent per tą vakarą, nuo ketvirtadienio iki šiandien, dar šiandieną ryte, tai, na, jo, ten miego nedaug buvo, bet tai yra darbas ir, nu, man atrodo, rezultatas buvo to vertas, tikrai, taip, tai va. O dabar kaip reikalai su tuo Facebook'u? Gerai, tai reikalai. Svarbiausia buvo išsiaiškinti, atsiprašau, kad pertraukiau, kad Facebook'as nėra vien tik tais blogai. Jis turi ir gerų kažkokių savybių ir reikia tiesiog mokėti juo pasinaudoti ir atrasti tas gerąsias savybės. Ir... Taip, tiesiog, kaip sakoma, kas per daug, tas yra nesveika. Mes tiesiog norim parodyti, kad yra ir kitų naudingų veiklų ir internete, ir pasaulyje, ir viešoje erdvėje, ir pas bendravim su žmonėm, koks yra mums svarbus, tiesiog norime parodyti. Man atrodo, kad mūsų planuose nebuvo tai, kad atpratinti žmonės nuo Facebook'o. Tiesiog mes norėjome išsiaiškinti, kaip reikia jo išmokti naudotis tinkamai. Todėl aš manau, mes vis tiek gal prie jo sėdėsime prie to Facebook'o, naršysime, bet rinksime jau naudingą informaciją. Irgi pridursiu. Tai ten promo klipukė mes buvo tokia citata, kad svarbiausia yra, na, ne įrankiai, kuriuos turime, kad ir kokie geri bebūtų, bet tai, kaip mes juos mokame panaudoti. Tai lygiai tas pats ir su to pačiu Facebook'u. Mes problemą žinojom, tačiau žinojom, kad mes, na, iš tiesų tai yra progreso rezultatas. Tai mes, nu, be to interneto, be to Facebook'o šiaip ar taip kiekvieną dieną, nu, mes be jo neapsėsime. Mes jau, na, mes, na taip, mums jo reikia. Tačiau mes jį galime panaudoti progresui, tolimesniam, galime jį išnaudoti tinkamai ir
galime išnaudoti jį ganėtinai naudingai. Ta pati Facebook'a, pavyzdžiui, jeigu jo nebūtų, tai mes realiai ir to pačio projekto, kaip sakant, neturėtume. Ir visas, pavyzdžiui, mūsų bendravimas, tarkim, Svajoklio grupėje irgi lygiai taip pat vyko per Facebook'o grupės. Tačiau tai yra, na, yra dar kita to Facebook'o pusė, apie kurią mes gryniname, kad yra ir ta, na, priklausomybė nuo nieko realiai. Tai vat, mes vengiame tos priklausomybės nuo nieko.